esame Šiaurės Lietuvos kolegijos aikštėje. 779-ojo Šiaulių gimtadienio proga Šiaurės Lietuvos kolegijos studentai ir Sauliaus Sandeckio gimnazijos gimnazistai surengė projektą Šiauliai draugiškas miestas. Savo piešiniais jaunuoliai nori padaryti miestą gražesnį. Pažiūrėkime, kaip jiems tai pavyko. Sveiki, labai nirtingai dirbat. Ar prašau, prisistatykit. Aš esu Kamilė Kvietkutė iš Šiaulių Sauliaus Sandeckio menų gimnazijos. Ar seniai piešėt? Ką jums reiškia piešimas, kūryba? Seniai, nuo kokių 6 metų. O kūryba tai yra, galima sakyti, mano gyvenimas. Suprasime, be kūrybos aš būčiau niekas. O kokią žinutę pasauliui norit perduoti savo kūrybą, savo piešiniais? Kad, nežinau, kad galbūt kiekvienas esame kažko tai verti ir visi esame vienodi žmonės, tik tai su kažkiek dalele išskirtinumo šiokio tokio. Projektą Šiauliai draugiškas miestas? Manau, kad labai puiku, nes ir draugiškumą parodome tai, kad turime Erasmus tarptautinių mainų programos studentus kartu, kurie bendrauja su gimnazistais. Yourself. I'm Charlotte. I'm an Erasmus student here in Cholet, and I'm from France, and I think that's all. Do you like drawing? Do you draw for a long time already? No, not really. In France, I don't do that, but I found it really funny here. All right. What do you think about this project? Cholet is a friendly city. Yes, it is a really friendly city. I like it. Think so? Yeah.